Dalyvauju ežio stažo atrankoj. Bandysim. Kodėl? Todėl, kad noriu įdomiai praleisti vasarą ir reikia nuotykių. Kaip tu žinojai apie šitą akciją? Gavau žinutę, bet visai nekreipiau dėmesio ir draugė pasakė, kad užsiregistravau, labai faina, labai ten viskas gražu ir labai patrauklus pasiūlymai. Darbus jūs pažymėjote? Į kurį labiausiai norit važiuoti? Į Milaną. Asistentį į Milaną labai noriu. Labai. Aš fotografu noriu būti. Asistentų fotografu. Ką nori pasiimti iš viso šito darbo? Į naujų patirčių, naujų įdomių žinių ir išmokti ko nors naudingo. Nu. O kaip manot, ką jūs gali duoti tam? Oi, labai daug rankų, darbštumo, kad lengviau būtų susitvarkyti fotografui. Įsivaizduoji, ką tu ten veiksi, asistentė prodiuserio? Aš įsivaizduoju, kad iš pradžių bus darbas labai toks nesakingas ir gal kiek nuobodokas, bet aš galvoju, išsikavosiu teisę ir gal galėsiu pati aranžuoti savo dainas, gal man padės kas nors tenais. Ežio stažą užsiregistravau, kad tai puiki galimybė. Išvykti ir dirbti ne braškynuose kur nors, o normalų darbą rimtą.